Quero que o sumário, mano. Для куна. Turėjo pranašumą prieš Ivaną Perasovičių, bet gerai. Pastebėjo Norbertą Gigą ir Durkiamas toliau renka taškus. O ir dabar va. Opa. Apie Durkiamą tokį palyginimą aš girdėjau, sako, tai žaidėjas, kuris savo pasižymėti kažkuris nepavyksta. Įklimpo, nevėžiau, kaip bet polimas, nors čia Tarksas viską lyg ir neblogai darė, Gytis Radzevičius. Kyla labai aukštai ir dviem rankom iš viršaus. Sugrūda kamuolį, tada pamta. Labai gerai, perdavimas. Ir kaip čia manau,